tiesiog dabar išbėgs zuikutis. Ja, jo. Tik zuikutis. Jokio stumbro. Nesumaišyti. Da. Opa. Su visais maurais. Da. Nekliuvo? Ne, kažkaip. Ką, ne? Apvaliam gabale. Aš sakyčiau, kad per toli laukė jau. Nematė jos. Paskui pasivyti laikė daug. Atsakį šauto vėl vėjais iš naujo. Duok. Ajo, majo. Viena ir dar viena. A kur, dar viena? Va, dar. O. Tai panašiai į tą kryptį. Ap. Už tai tėvas dabar viską daro, supranti, šaunuolė. Duok. Per medžius. Šaunuolė. Viskas. There's a message in your inbox saying run, run, run down the city where the party's going down, down, down. Sexy ladies, handsome guys, we have just begun. Mr. DJ, drop the record so we jump, jump, jump. Boom. Андрюк. Шестой позиции, того висит нулей. Посистек, шестой сусикал, ты си половиной. Ай, не, не герой. Я смотрю, висит нулей, что ли? Неламинго.